žinojom, kad Panevėžys sužaidė neblogai kelias paskutinės rungtynės. Ir daug motyvavom, kalbėjom, kad negalim atsipalaiduoti, kadangi Žalgiris vas buvo nenubaustas, tas pats rytas vakar buvo savo aikšteliai nubaustas Pasvalio, tai kažkiek iš dalies tas pavyko. Gerai, sužaidėm trečią kėlinį, pavyko sugriauti persvarą. Po to patys tą persvarą išvaistėm, čia buvo kažkiek ir mūsų kaltė, kadangi norėjom rotuoti kuo daugiau žaidėjų, pasireikšti visiems, kad išdalintų lygiai krūvį prieš sekančias rungtynės. Rungtynių gale gerai, kad komanda susikoncentravo, kaip sakant, grįžo į rungtynės ir saugiai užbaigėm rungtynės. Ne visiškai pavyko mūsų planas sugalvotas. Stabdyti čia Neptūną, bet tiesiog galbūt pasiteisinimą tik tai galvoti vien dėl to, kad jie žaidžia namuose ir namuose žaidžia tikrai labai gerai. Ir Eurolygos varžybos rodo, kaip jie čia žaidžia, o tiesiog trumpai tai žinau, kur yra problema gynyboj, žinau, kur šiandien buvo problema gynyboj. Mes ją spręsim, ta prasme, tai nėra didelis darbas, bet tiesiog iš kur kilo visas pavojus mums iš jų polėjų. Tai buvo keli momentai labai svarbus varžybose. Ir vienas iš pagrindinių dar dalykų, tai tiesiog nesustabdėm jų greito polimą. Nesužaidė, aišku, šiandien man plika akim turbūt matosi. Norėtųsi, kad jis kiekvienas rungtynės vis geriau įsilietų į komandą, bet, sakau, nesinori dar per anksti nuvertint. Tikiuosi, kad jis dar padės mūsų komandą. Šiandien Deividas Gailius atvykštelė. Iš jo diena ar... Motyvuotas turbūt. Prieš kelias rungtynės buvo sulaukęs ir kritikos ir panašiai žiniasklaidoj, tai turbūt šaunuolis turi ambicijas ir nori įrodyti ir savo ir kitiems. Tai tas ir yra galbūt, kad 40 minučių, kažkada tai būnant kažkokių tai pakilimų ir kažkokių tai nuopolių, tai praradom ten šiek tiek, iš tikrųjų, tai vėlgi suaktyvino gynybą ir vienu metu buvom... Vėlgi net stovėjom taip galbūt tiesiog vyriškai, kur kažkokie tai buvo kepštelimai, nekepštelimai, bauda, nebauda ir kur praradom kamuolius ar išprovokavo kažkokius tai sunkius prasiveržimus ir sunkius metimus ir gavom ant greito tiesiog. Tai vėlgi kažkokios tai kelios vaikiškos klaidos, kur nestabdėm greito, kur nesubėgom ir tai, ko gero. Ketvirtam kėlinį buvo minus 18, ką pasakėt vyrams, kad susijėmė tas, buvo dar lūžis? Nieko nebuvo, jokio psichologinio pasakymo, tiesiog atskaitėm, kažką tai keitėm gynybą ir tas pasiteisino, kad juos stabdyti, nes tiesiog tada pradėjom juos stabdyti ir kažkas pasisekė, kaip ir vyksta čia, taip ir toks ir žaidimas vyksta tarp trenerių. Mes tuo metu kažką pakeitėm ir pavyko, po to jie prisitaikė, vėl buvo sunkiau. Mintys įgavojimo, pradėsim nuo dabar, mažoji pakeitė trenerį ir pirmam rate pralaimėjom jiems, bet tikrai manau, kad stipri komanda, bet tikrai, jeigu gerai žaisim, tikrai galim jį įveikti ir tą stengsim daryti. Tai vat. Šiandien Deividas Gailius 26 taškus, ar tikėjotės, kad tai sustabdyti jo? Ne, tai ką tu gali žinoti, žinai, ten polimet gali būti gera naktis, tas vakaras polimė ar bloga, tai faktas tas, kad yra vienas komandos lyderių ir specialiai kažkaip tai, kad ten kiekvienas žino, ką jisai gali, bet tai, kad specialiai vien gailių stabdyti, tai čia yra be gailius pilna ką stabdyti, tai tiesiog jis šiandien iššovė. Galbūt dėl to, kad klaidos komanda tokia yra pavojinga, kad kiekvieną dieną gali viskas žaidėti. Be, labai išplėtę polimę žaidimą, be proto sunku gintis, kai visi ten tie ketvirti numeriai tokie geri metikai iš toli, tai iš perimetro labai sunku gintis.